Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponė G. Ir jūs, ponė G, norite sužinoti dėl santykių ir jų perspektyvų. Jūs nurodėte vyriškį, su kuriuo mezgasi santykiai, tačiau kyla problemos ir jūs nesate užtikrinta, ar jūs būsite laiminga su juo. Pirmiausia, prieš pradedant dėstyti kortas, noriu pasakyti jūsų suderinamumą. Pagal stichijas ir gimimo datas, judu esate neutralaus suderinamumo. Vadinasi, paaiškinsiu dabar, ką tai reiškia. Kai yra žmonės neutralaus suderinamumo, tai jie kuo puikiausiai sutaria, kai jie turi kuo daugiau atskirų dalykų. Atskiras veiklas, atskirus hobius, atskirus kambarius, net atskirus namus, atskirus darbus, atskirus laisvalaikius ir atskirus draugus. Ir jeigu tik pradeda tokioj kombinacijoje žmonės vienas į kito erdvę virštis, kontroliuoti, reikšti nepasitenkinimus, mėginti kaip nors nustatyti ribas, tai žinoma, tokioj poroj, kaip jūsų, kyla dideli prieštaravimai, nesutarimai ir gali ištikti didelė krizė. Todėl, va, taip kalba judviejų stichijos. Dabar žiūrėsime, kaip kortos mato visą jūsų situaciją ir kortos atsakys į jūsų užduotus klausimus. Taigi, ką jisai masto apie jūs? Nelabai ką masto, jisai džiaugiasi šią dieną ir nelabai galvoja apie visą gyvenimą į priekį, nes tokia krenta atinti naujienų, kažko tai naujo, nulinė, the fool, korta vadinasi kvailys. Va tokia be atsakomybės korta. Toks pojūtis, kad jisai už jūs atsakomybės neprisijama, kas bus toliau per daug negalvoja. Galbūt, va čia dar yra labai jauno žmogaus korta, beveik vaiko korta, tai jis gali jūs žiūrėti kaip į jauną, nesubrendusią, nepatyrusią, tačiau jisai va, toliau yra keturios namų sienos, jisai puikiai jaučiasi su jumis. Tačiau žiūrėkite, yra ribos. Jis aiškiai supranta, kad yra tam tikra riba, kurios jisai peržengti, ar tai jums neleis, ar tai jisai nenorėtų. Tai va, jisai masto šaltai logiškai ir yra atribojęs. Va taip kaip ir stichijos, sakau, turi būti ribos, kai toks yra tokia stichijų dermė, kaip tarp jūsų. Tai va, toliau žiūrėkim, jo jausmai jums. Jis kažko tai laukia, tempia laiką. Tempia laiką. Žiūrėkim, kodėl, kas šitaip. Ir dar viena korta, kuri tempia laiką ir iliuzijas rodo, žvaigždės korta. Ai, kada nors, žodžiu, iki 5-6 metų į praeitį ir kažkiek į ateitį žvaigždė nurodo. Tai jisai kažką tai pasakoja dėl ateities, dėl praeities, dar palaukim, bus matyti, viskas susidėlios. Va taip, dvi kortos į krūvą sukrito, kurios tempia, ilgai tempia laiką. Ilgai. Vadinasi, jisai mėgina su jumis ištempti laiką. Ir po to rodo kažkokį tai išėjimą, atitolimą. Kodėl? Ir mirties korta, transformacija. Žodžiu, jisai jums, aš nematau, kad jisai jaustų jausmus, tačiau jisai kažkokias tai fantazijas ir viltis jums duoda. Tai nėra meilės kortos. Ar tai laiko tarp jūsų dar mažai praėjo, ar kas čia yra, bet nėra kortų, kurios nurodytų į jo planus, kad jisai planuotų, va jūs padaryti laimingą, su jumis gyventi visą gyvenimą, pildyti jūsų troškimus svajones, žiūrėti, kad jūs būtumėt besišypsanti. Pas jį absoliučiai tokių planų nėra.
gerai, jau kokie tie jausmai jo vis dėl to. Patogiai leisti laiką. Va yra toks pojūtis, kad jisai patogiai, smagiai įsitaisęs. Toj situacijoje, kokio jūs dabar esate. Ką jisai planuoja dėl jūsų? Stebi situaciją, tiesiog stebi dabar. Atsargiai yra atsargus ir stebi. Arba, kaip sakote, jums sako, kad jį stebi ta kita moteris. Va ir vaiko mama išlindo. Stebi vaiko mama, o jisai stebi vaiko mamą. Ir jo perspektyvoje gali būti pilnai planai ir su vaiko mama. Žodžiu, jis dabar tempia laiką su jumis, taip tempia laiką su ja. Jisai absoliučiai neatmeta galimybės, kad jeigu kas nors nesigaus su jumis, tai jisai tada grįž pas vaiko mamą ir viskas. O kodėl jisai su jumis tada šitaip? Du pasirinkimus turi. Ir vėl iliuzijos. Nu, žodžiu, jums iš dalies jisai galima sakyti meluoja, arba jūs pati esate irgi iliuzijoje. Prisigalvojat visko to dar papildomai, ko jisai nežadėjo ir nesakė jums. Žodžiu, jis ieško kažkokių gerų šansų savo ir tiek. Pažiūrėsim jūsų pusę. O jūs pykstat. Jūs jaučiat konkurenciją. Iškart konkurencijos korta yra. Jūs norit užbaigti šitą konkurenciją ir išeiti iš tos konkurencijos. O jisai nenori, o jam yra gerai. Ir su jumis būti, ir tenai vykti dar pas vaiko mamą. Tiesa, kadangi čia vaiko mama iškrito dėl jo perspektyvų. Ir jį domina, jį pati domina, kaip ta vaiko mama jo buvusioji gyvena. Dabar žiūrėkim, kodėl jis čia negali nuo jos niekaip atitrūkti. Nu, yra emocinis ryšys, prisirišimas tebėra. Ir pyktis, ir prisirišimas, žinot, kaip sako, nuo meilės prie neapykantos vienas žingsnis. Jisai nėra jai abejingas, jisai ir pyksta, ir domisi, ir visaip čia yra. Dabar kokie santykiai tarp jų ten yra? Nu, prieraišumas, vavelnio korta. Žodžiu, nebūkit tokia tikra, ką jisai sako, nebūkit tokia tikra, kad tenai tarp jų nėra intimumo, kad ten nėra pasisėdėjimų, kad ten nėra santykių. Nebūkit tokia tikra. Žodžiu, jisai jums meluoja, jisai yra sukaukę. Jisai yra sukaukę prieš tą aną moterį, jisai yra sukaukę prieš jūs. Jisai abiems moterims meluoja. Jisai yra puikioj situacijoje, štai kodėl jisai nenori keisti. Jam yra gerai. Jūsų pačios jausmai. Jūs apie save labai galvojate ir jūsų yra, žiūrėkit, va, iškart pavydo korta, negalit miegoti, nervinatės, prisigalvojat, košmarai, kažką galvojat, erzinatės. Žodžiu, jūs graužia pavydas. Jūs graužia baisus pavydas. Ir jums, žinot, tą netikrą meilės pojūtį stimuliuoja pavydas. Ką jums daryti? Jums reikėtų kažką keisti situacijoje. Ką jūs keisite, jūs turite pati nuspręsti. Ar jūs keisit santykius vyriškį, ar jūs keisit požiūrį į tai, ar dar kažką jūs keisite. Jums reikia atkreipti dėmesį dar ir į praktinius dalykus, ar jums ko nors šitas vyriškis yra naudingas. Ar jums finansiškai yra naudingas, ar jis kažkom jums padeda, ar jūsų vaikams dėl to yra gerai, kad jūs esate su juo. Vat kuom jisai, va taip žiūrint, atmetus jausmus, kuom jisai jums yra naudingas šitas vyras.
Jūs dabar klausėt dėl jo buvusiosios, pažiūrėsim, ką jinai galvoja apie jį ir ką jisai galvoja apie ją. Ką jisai galvoja apie savo buvusiąją. Įsimylėjimo ir pasirinkimo kortą. Jis vis dar palieka šansą ją pasirinkti. Tačiau kaip ir saugosi ir situacija pakibusi, jis yra įsipainiosi ir ten tarp dviejų moterų. Jo jausmai jai vis taip yra, sakau, prisirišęs ir kažką tai daro dėl jos. Bet, žiūrėkit, į jausmus, jis kai yra su ta kita moterimi, jis galvoja apie jūs. Nes čia krentate jūs. Va čia jūsų korta, jūs esat ugninė moteris. Tai jūs tik tiek galiu paguosti, kad jisai, kai būna su jumis, atsiprašau, su ja, galvoja apie jūs. Jūs esate jo jausmuose ir jisai yra dabar susipainiojęs, prisirišęs prie abiejų moterų. Ir jisai ten nuvažiavęs, vat kažką rodo veikia, jis yra įpareigotas kažką veikti, dirbti arba šiaip uždirbti, duoti dukrą remti ir taip toliau. Jo planai dėl tos moters, jisai ten laiko savo šeimą. Jisai tą buvusiąją ir savo dukrą laiko šeimą. Tačiau jisai prisibijo, suprantat, bijo padaryti kažkokias tai klaidas. Bijo visiškų skirybų, bijo kažkokio teisingumo korta, bijo teisingumo, bijo iš dukros motinos teisingumo. Todėl jisai slepia viską, jūs slepia nuo jos, o nuo jūsų, ką jis veikia pas ją. O kortos vis dėlto rodo, kad jie yra, kaip sakoma, šeima, tai jūs esate paslėpta. Juk jisai savo dukters ir buvusiosios nuo jūsų neslėpia. Tai jūs esate slėpiama ten nuo tos šeimos. Todėl jisai tenai tuos santykius ir tą moterį ir dukrą identifikuoja kaip šeimą. O jūs tiesiog, na, esate šalia irgi, esat mylima moteris. Tai va, jis kol kas yra nepasirengęs nieko pasirinkti, jis yra pakibęs. Ir vien todėl pakibęs, kad jam taip yra ir smagu, ir patogu, ir gerai. Pažiūrėkime, ką ta moteris galvoja apie jį. Jinai mato perspektyvą su juo, jinai jį myli. Ir jinai jo laukia. Ir jai jo trūksta ir taip toliau. Jos jausmai. Jinai jį įsimylėjus yra, rašo žinutes. Yra nepatenkinta ir jaučia jam aistrą. Taip, kad dar kartą kortos duoda užuominą, kad jūs nebūkite tokia tikra ir neturite juo tikėti, kai jisai ten išvažiuoja ir nakvoja savo šeimoje, kad pas juos nėra sekso. Ten yra visko kaip ir normaliam šeimininiam gyvenime. Ir viskas tiesiog jūs to nematot, nežinot ir jisai jums pasakoja, ką tik nori grįžęs. O jūs patikrinti negalite, nes jisai jums yra pasakęs, kad ne va, ten jūs turite būti paslaptyje. Ir todėl nebereikalo pirmą kortą krito kvailio kortą, jinai rodo, kad jūs esate savotiškai kvailio vietoje. Dabar, ką ta moteris darys? Jei irgi konkurencija, jinai irgi dėl to vyriškio kovos ir jinai to vyriškio nepaleis. Jinai niekur šito vyro nepaleis. Dabar, kadangi yra toks prisikabinimas, čia jūs klausėte, kas yra padaręs. Užkeikimą, pririšimą ar kortos parodytų kas. O iškart mėnulis baimės, tamsa ir dar magijos korta. Taip yra magija buvusi daryta. Ir rodo moterišką energiją, dvi moteriškos kortos. Dabar žiūrėkit, tai yra moteris motina. Tai arba, vienareikšmiškai, tai yra arba jo paties
motina, arba tai yra jo vaiko motina. Kažkuri iš tų moterų. Na, išskirtiniais atvejais, jeigu jis turi seserį, galima dar įtarti seserį, bet močiutė, seserį, tetą. Bet labiausia tai arba jo mama, arba va buvusioji. Dabar pažiūrėsiu, kada tai yra tas padaryta. Dabar rodo, kad tai, suprantat, rodo pabaigą, matot, nukauta. Magija yra nukauta. Magija yra, na, nukirsta. Nužudyta. Bet jūs vis tiek domėjotės, kas padarės, aš noriu žiūrėti, kada. Pakankamai seniai. Tai žinot, ne vėliausiai, bet anksčiausiai, skaičiuojant atgal laiką, anksčiausiai tai galėjo būti padaryta ne anksčiau kaip prieš 6 metus. Iš 4-2 ir, na žodžiu, daugiausia prieš 6 metus. Arba mažiau, gal prieš 5, gal prieš 4, gal prieš 3, gal prieš 2. Bet jau ne prieš 7, pavyzdžiui. Tai galėjo būti maždaug anksčiausiai prieš 6 metus ta magija padaryta. Bet dabar, kai parodžiau, nukirsta jau magija yra. Susilpnėjusi. Taip, dabar žiūrėsiu pagal jūsų klausimus. Ar jūs klausėte, ar būsite su šiuo žmogumi laiminga? Ar būsite su šiuo žmogumi laiminga? Žiūrėkit, mirties korta krenta. Korta niekaip negali atsakyti, kad būsite. Jūs jau, korta, suprantat, šita korta atrodo, kad jūs jau turėjote būti su to žmogumi laiminga. Juk jūs jau sakėte, esate pusmetį su to žmogumi ir jūs vis dar nesate laiminga. Jūs jau turėjote būti laiminga ir jeigu iki šiol nesate laiminga, tai jau ir nebebūsite visą laiką laiminga. Pažiūrėsim dar kas čia dar prie to paties. Jūs visada turėsite valdyti situaciją. Anksčiau rodo buvo įsimylėjimas. Dabar pas jūs yra baimės ir kažkokia tai gynyba. Bet to jūs nematote paslėptos moters. Ką jinai daro toliau? Ateity rodo kažkokį, suprantat, aiškumą dėl, kaip jums pasakyti, išmintį. Jums ateis vėliau aiškumas dėl santokos, pavyzdžiui. Kad jūsų santoka kabutėse. Tai yra intimų santykiai. Tai viskas, kas jūs sieja. Intimų santykiai. Tai va, kol tarp jų dviejų bus aistra ir smagus intimų santykiai, tai bus galima pasakyti, kad jūs iš dalies va, tą laikotarpį ir būsite su tuo žmogum laiminga. Bet apriepti, kad tai bus jūsų visas gyvenimas toliau kartu ir jūs visada su juo toliau būsite laiminga, tai ne. Ir vėl, kaip jūs pati matote, aistringa vyriškį lekinti pas jūs. Kaip kiti jūs mato. Ir rodo imperatorienė vaiko motina. Ir su jie galvos skausmas. Viltis ir baimės. Pas jūs viltis, viltis, kad jūs pasirinks ir baimės, kad jūsų nepasirinks va įsimylėjėlių korta. Nes jis turi iš ko rinktis. Kuom viskas baigsis? Smagaus laiko leidimu. Smagaus laiko leidimu. Nes jūs turėsite vertinti, jeigu jūs priimate šitą situaciją, vat sunkiai, sunkia tą naštą, tai prašom, jeigu jūs nepriimate tos situacijos, tai viskas. Toliau jūsų klausimai buvo... Ar jis bus laimingas su jumis?
Žiūrėkim, ar jis bus laimingas su jumis. Ir vėl, labai persekioja jį pasirinkimo galimybė, įsimylėjėlių kortą, kurią moterį rinktis. Galima sakyti, iš dalies su jumis bus laimingas, tačiau bus supančiotas. Prieš tai rodo šeimą, mainus lygiai virčius, po to jisai turi baimį ir saugosis, kad nepadarytų klaidų. Jisai laikysis vienodai įsikibęs į situaciją, kad tai nepasikeistų. Suprantat, jam tinka, kortas rodo, kad jisai nenori nieko keisti, vadinasi, jam tinka dabartinė situacija, kokia yra. Ir jisai jokių būdų, jokių pasikeitimų nenori. Jūs jį matote kaip, kaip vyriškį ir jis save mato labai aiškiai. Va čia jo korta krenta netgi. Padėsiu dar vieną. Na, ką jis mato? Moterų kompanijoje viskas gerai jam. Kaip jūs jį matote? O jums atrodo, vat vargšų korta eina, kuriems reikia pagalbos. Jums atrodo, kad jam reikia pagalbos ir kad jį reikia iš kažkur gelbėti. Iš niekur jo nereikia gelbėti. Jis pats nori būti toje situacijoje. Jūs labai apsirinkote, jeigu tikite, kad jisai sako, kad ten pikta vaiko mama, grasina, vaiko neduos dar kažko. Ne, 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 čia yra jo manipuliacija. Jisai taip, nu, taip jūs laiko, sakau, jis nori, kad jūs tuom tikėtumėt, nes jam taip patogu. Jis ir baimės. Jisai vylėsi, kad seksualiniai santykiai su jumis toliau tęsis, kad jie nenutrūks, kom viskas baigsis. Galbūt jis bus jūsų buvusysis. Jisai nori išlikti vyru, nori oriu būti. Ir vis tiek rodo toliau šeimininius santykius, kuriuose jis gudraus. Va, gudrutis. Žodžiu, jeigu ne su jumis, tai jisai tada susiras kitą moterį ir taip pat jisai apgaudinės savo vaiko mamą arba dar kažkokią tai moterį. Va šitaip. Tai vat jo laimingumas tame ir yra. Jeigu jūs nieko nekeisite ir su juo toliau turėsite intimius santykius, tai jisai va tuom ir yra laimingas. Jeigu jūs tai nutrauksite, arba jūs reikalausite kažko tai kitko, arba kitokio formato santykių, vadinasi, jis bus nelaimingas. Va šitaip pasakysiu. O jūs kažkaip tai jį laimingų, kaip matau, pagal kortas norite kitaip padaryti. Jam tinka kaip yra. Ir jeigu jūs nekelsite jokių pretenzijų ir nelauksite iš jo kažkokių tai žygių ar permainų, tai va jam viskas tinka. Jis jau yra su jumis laimingas, tik svarbiausia, kad jūs nieko nekeiskit. Bet jeigu jūs norite vat, viską pakeisti ir visai kitaip perdaryti pagal savo supratimą, tai čia nėra jam laimės atnešimas, jis to nenori. Jam tinka viskas kaip yra ir jūs tikėkit viską, ką jis sako, o tada bus jis laimingas. Dabar jūs klausite, ką jums pereiti reikia, kad jūs pati būtumėt laiminga. Ką jums pereiti? Rodo iliuzijas, fantazijas. Nereikia fantazuoti to, kas neturi pagrindo. Jums dar turbūt praeis ne vieni metai per žvaigždės, pagal žvaigždės kortą. Ir kai jūs nebedėsite vilčių, kur nereikia dėti vilčių, kai jūs netikėsite tuo ir neįsivaizduosite to, kas jums nėra žadėta, kas jums nėra garantuota, kai jūs negyvensite iliuzijose, va tada jūs ir, kaip sakote, vat ir būsit laiminga, kai jūs pagaliau vat šitą suprasite, kad nereikia prisigalvoti, prisikurti savo tokios ateities, kokios nebus. Vat tada jūs ir būsit laiminga, kai jūs nebegyvensite fantazijų pasaulyje. Va kortos taip sako. Toliau, ar jūs tą perisit, nes jūs klausat, ką pereiti, kad būčiau laiminga? Ką jūs turite pereiti? Nu, va, tai esat dabar įkliuvus, turite išsipančioti iš problemų, turite suprasti, kad vyrai naudojasi jumis kaip seksualiniu objektu, turite pabaigti santykius, pabūti duobėjai,
va, mirties kortą dar turi santykiai užsibaigti ir apskritai pagal mirties kortą turi ateiti, numirti senas supratimas ir fantazijos ir ateiti kažkas tai nauja. O visai tai nauja apie vyrukus ir meilužės santykiai turi ateiti. Jūs jums daug, daug valoginių sprendimų, aiškių sprendimų naujų turi ateiti. Ribų ir suvokimo. Tai va, kai jūs suprasit iš naujo, kas vyksta tarp vyrų ir moterų ir kokios yra santykių taisyklės arba santykių kūrimo kažkokie tai principai, va tik tada jūs busit laiminga, kai per tai pereisit ir kai jūs suprasite, nes jūs šiandien kartus rodo, nesuprantat, kas vyksta, kodėl taip vyksta. Toliau, kada bus, klausėte, ramybė šeimoje? Ramybė šeimoje. Nu, kai viskas bus pagal dorovės normas, pagal, kaip jums pasakyti, čia yra dorovės korta ir mokytojo korta. Bet kai jūs suprasit, kokie turi būti santykiai ir kokie neturi būti santykiai, ir kai jie bus pagal dorovės normas, pagal pagarbą, pagal meilę, pagal, na, sakykime, taip, kaip, jūs sako, nedarykit tam, ko nenorėtum, kad ta, su tavim darytų, nu va, tada ir bus ramybė šeimoje, jeigu ta šeima bus tikra, nesuprantat, va čia yra santokos korta. Šeimoje, jūs sakot, ramybė šeimoje, kada yra šeima? Šeima yra tada, kai du žmonės, vyras ir moteris, yra vienas kitam įsipareigoję ir įsipareigojimus vykdo. Jūs dabar vienas kitam esat niekas, oficialiai niekas. Jūs esat kas meilužiai, kas ten sugyventiniai, ar kas jūs ten, tarp jūsų vyksta seksualinė intriga ir tiek. Ir dar iš šono jūs važinėja pas moterį. Tai va, pas jūs ten nežinia, kas ten yra. Tai va, ramybė šeimoje bus viskas, kai bus pagal susitarimus ir dorovės normas, kai bus iš tikrųjų šeima. Nes čia yra santokos korta. O šeima yra tada, kai yra santoka, net jeigu nėra santokos, žmonės turi vykdyti vienas kitam kažkokius įsipareigojimus. Tai va, tada bus ramybė. Ar su šito žmogumi bus ramybė? Su šito žmogumi viskas bus toliau taip pat, kaip yra dabar. Vat viskas panašiai, kaip vyksta dabar, tai bus ir toliau. Vat tokia ta ramybė. Kitaip tariant, nelabai kas keisis. Klausiate, ar planuot su juo gyvenimą? Ar planuot su juo? Žinoma, kad ne. Penki kalavijai tai yra apgavystė, smūgiai nugarą. Varodo buvusioji, arba jūs, arba būsi moteris, jums visada bus trūkumas, jūs būsit nesuprasta, nelaiminga ir situacija bus toliau pakibusi. Jūs būsite toliau, jau jūs esate ir būsite toliau auka šituose santykiuose, taip kad jums žinoma, kad nereikia planuoti su juo gyvenimo. Jeigu jums smagu, jūs galite su juo tik susitikinėti ir turėti seksualinius santykius. Planuoti rimto ilgalaikio gyvenimo jums su juo nereikia. Dabar jūs klausite, ar jums gresia pavojus? Koks pavojus? Žinia, rodo žinia arba vaikas. Šiaip rūpinkitės vaikais, kortos sako. Dar vienas, dvi kortos vaikų, rūpinkitės vaikais ir informacija. Jums grėsia gudri informacija, kad jūs kažkas apgaudinėja, va čia seklys, čia vagis apgavikas. Tai va, jums grėsia pavojus toks, kad jūs būsite psichologiškai apvokta, apgauta, apmeluota ir nuvilta. Va toks pavojus jums grėsia. Jūs pasijusite, nu tiesiog, kad iš jūsų pavogė laiką, pavogė energiją, viltis, meilę ir taip toliau. Klausyti, ar viskas bus gerai ir kada? Kada viskas bus gerai? Kol, kai jūs nebūsite aukos vietoje ir kai jūs nebebūsite pakabintoje situacijoje, kai jūs išeisite apskritai šitos situacijos, plus šita korta yra pakaruoklis, kurio galvoje šviečia saulė. Kai pas jūs ateis naujas supratimas, kortos jau kitokia kombinacija jums apie tai sakė. Kai jūs visiškai kitaip suprasite
ir įvertinsite ir šitą žmogų, ir save, ir kokiai situacijoje jūs esate, ir kad nereikia būti meilužė, ir kad nereikia būti aukos vietoje, ir kad nereikia tikėti viskuo, ką jisai sako, ir kad nereikia pasiduoti jo manipulacijoms. Ir kai jūs iš to išsivaduosite, tada yra tik šansas pradėti galvoti apie tai, kad viskas bus gerai. Kol kas jūs esate pakibusioje situacijoje ir neaišku, kodėl jūs joje toliau kabote, bet jūs taip pasirinkote, jūs toliau esate tokioje situacijoje, o kad jisai tenai bendrauja toliau su buvusiai ir jūs slepia ir ten nakvoja, tai jūs taip leidote, jūs pati sutikote su tokiomis sąlygomis ir viskas, jis todėl taip ir daro, kodėl jis turėtų kažką keisti. Jeigu jums tai netiktų, jūs nebūtumėte tokiose santykiuose ir vyriškis tai puikiai suvokia. Ir jis nieko keisti nenori. Dabar, kuo jums tikėtis iš gyvenimo, toks abstraktus jūsų klausimas yra. Intimių santykių, naujų idėjų, aistrų galite tikėtis. Galite tikėtis naujo vyro, buvusioje galite tikėtis. Na, tiesiog... įsimylėjimo, žinių, moterų kompanijos, meilės trikampio galite tikėtis. Toliau, pabaigai noriu pažiūrėti jums kortų patarimą. Koks jums būtų kortų patarimas? Jums kortų patarimas iš vis galvoti dar apie naują žmogų. Nes jūs dabar esate su skaudančia širdimi tokioje situacijoje, kaip meilės trikampyje. Labai nemalonioje situacijoje. Tai todėl būtų jums labai naudinga ieškoti kažkokių dar kitokių santykių. Net kortas sako, jūs galite būti toliau tame, kaip ir meilės trikampyje, bet dar kažką tai susirasti. Juk jisai tai bendrauja su savo buvusiaja ir su jumis. Tai ir jūs bendraukite su juo ir ieškokit dar kažkokio tai vyruko, su kuriuo galėtumėt pabendrauti. Kodėl kortos tai rekomenduoja? O tam, kad būtų kažkokia tai riba ir jūs nesijaustumėt atribuotą. Suprantat, kad jūs turėtumėte lyg kažkokią dar atsvarą, kai jisai, pavyzdžiui, išvažiuoja pas buvusią arba ten nakvoja, kad jums neskaudėtų tiek širdį ir nedraskytų krūtinės, jūs tada galite draugiškai ar susirašinėti, ar pašnekėti dar su kažkokiu tai vyruku. Ir taip jūsų tą, na, suprantate, sunkumą, nuims, kažkas tai patars, kažkas tai kitaip pažiūrės į situaciją, kažkas tai kažkaip, žinot, nukreips jūsų mintis ir bus jums lengviau išgyventi šitą situaciją arba netgi pamatyti save toje situacijoje, nes akivaizdu, kad jūs savęs nematote, kad jūs esate tokioj situacijoje, kai jūs nelabai teisingai suprantate tą situaciją. Pirmiausia, kortos absoliučiai neparodė, kad jisai yra aukos vietoje, nors aš pamenu, kad jūs man rašėte, kad šitą žmogų reikia gelbėti, kad jis kreudžia vaiko mama, kad ir taip toliau, ir taip toliau, absoliučiai ne. Tai jisai yra manipuliatorius toje situacijoje ir apgaudinėja dvi moteris. Tai vat jūs šito nematote arba nenorite matyti, arba jums yra skaudu tai matyti. Pažiūrėkim, ar gali po kurio laiko situacija pasikeisti? Rodo vienatvė ir ilgesi. Ne, viskas dar tęsis. Dar pakankamai ilgą laiką, tai tęsis, niekas greit nepasikeis. Viskas taip ir suksis panašių ratų. Jūs jausite vienatvę, ilgesi, neužtikrintumą. Jums bus meilės jausmų ir tokio, žinot, nu, tikro gyvenimo, tokio patikimo gyvenimo trūkumas jausis labai. Jūs gyvensit neramiai, jūs negalėsit su juo planuoti gyvenimo, nesijausit laiminga. Jisai keisti nieko nenorės, kaip aš ir sakiau.
Ir ramybės jūsų aplinkoje ir asmeniniam gyvenime nebus, todėl kad jumise pačioje nebus ramybės. Jūs negalėsite atrasti ramybės. O kortosgi sakė, ramybę galite atrasti tik tada, kai arba išeisite iš tų santykių, arba pakeisite apskritai požiūrį ir suprasite, kas vyksta, kokio jūs situacijoje esate atsidūrusi. Ar jūs galite kaip nors jį priversti su jumis būti? Na ir vėl žiūrėkit, reikia daug išminties, reikia pagrindų dorovės. O jeigu jis tų pagrindų neturi ir nenori, pas jį va, seksualinė energija, jam smagu ir pas vieną, ir pas kitą moterį. Jisai nenori, nenori jokių kanonų čia laikytis, jokių dorovės normų. Dabar... Pažiūrėkim, kodėl ten, kokios ten problemos yra su ona moterim. Nu, pakibimas irgi. Ten jis ir įsipainiojęs, ir problemos, ir kažkas irgi tenai auka. Ir manipuliatorius. Auka ir manipuliatorius, geriau nepasakysi. Tokia pat jo ir tos moters kombinacija yra tenai šeimoje, auka ir manipuliatorius. Ir su jumis, ir su juo yra. Jūs auka, jisai manipuliatorius. Ten ta moteris irgi. Ta moteris auka, jis manipuliatorius. O jum jisai, kadangi manipuliatorius, pateikia viską kitokiom spalvom, kad ne va ten ta moteris yra manipuliatori, o jis auka. Taip kad pergalvokit, mėla G, viską iš naujo. Manipuliatorius yra jisai. Ir jūs irgi esate pakliuvusi į jo pinkles. Ir jeigu jūs to nepamatysite, jūs toliau kentėsite. Ir busite nelaiminga ir nepatenkinta. Ir nepatenkinta busite ant visų. Ant jo, ant tos moters, netgi ant kortų, ką kortus pasakė, ant manęs, ant kaimynų, ant draugų, nežinau, ant visų. Todėl jums reikia suvokti situaciją, o jums situaciją suvokti labai sunku, nes jums skauda širdį ir jūs šitą žmogų mylite. Jūs esate pakliuvusi į emocinio manipuliatoriaus pinkles. Tiesiog, kad praplėsti dar ir kažką sužinoti, kad man nereiktų jums dar čia pasakoti, nes ta informacija yra. Tiesiog internetinėje erdvėje įveskite tokį pavadinimą – emocinis manipuliatorius. Tai va ir patikrinkite, kiek punktų atitinka šitas žmogus. Bet jeigu jūs kol kas šito žmogaus kritiškai nevertinate ir manote, kad jisai kol kas absoliučiai nieko blogo nedaro, tai matyt dar nelaikas ir į jūsų klausimą atsakant, kada bus ramybė, tai ta ramybė dar neteis. Jums turi būti lūžis, vidinis lūžis ir supratimas, ką jūs darote ne taip ir ką jūs matote ne taip ir kur jūs apsigaunate. Tai va, baigdama, aš jūs apkabinu, mėla G, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, nebegyventi iliuzijose. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.